Oh.
Gerbiami! Ačiū labai. Sveiki, malonu matyti jūsų tiek daug. Taigi, susipažinkim. Vieta Lytė Marina Kurtų, Marina iš Ukrainos. Veronika, Valdas, Mantas, Vaidas, Paulius ir Darius. Ratilai Blesninga. Aš labai atsiprašau, kad aš sėdžiu. Taip jau išėjo, kad man yra sudėtinga ir stovėti. Nu, šiek tiek dar dainuoju. Bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Taigi, esam maldos namuose. Mūsų su Ukraina istorijos labai panašios. Buvom ta pati valstybė, Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Buvo sunku jiems, buvo sunku mums. Mūsų panašios dainos. Ir neveltui šitos partizaninės ir tremties dainos, jeigu jas išverstų į ukrainiečių kalbą, tai tikrai ukrainiečiai lygiai taip pat pergyventų ir lygiai taip pat dainuotų. Egidijus Ališauskas, šio ansamblio, šio orkestro vadovas, pasakė, kad mes žinom tokią labai gražią dainą, kurią dainuojama iki šiol ir kurią dainavo netgi tremiami žmonės. Į po pirmų dainų švenčių, tada jie dar prisiminė tą dainą ir dabar iki šiol dainuojam, kur giria žaliuoja. Aš buvau nustebinta, kad tiek panašumo turi šita Gudavičiaus daina su mūsų partizaninėm dainom. Pasirodo, Gudavičius buvo pirmasis žmogus, kuris įkūrė karinį pučiamųjų orkestrą Lietuvoje. Tai, aišku, buvo dar prieš karių metų, aš nežinau, tik žinau, kad toks, kad taip buvo. Taigi, ir šiandien su mumis nuostabus Lietuvos kariuomenės orkestras, jo vadovas majoras Egidijus Ališauskas, Blesdinga ratelai ir menu atbridot jūs per sniegą. Jūs per sniegą balėti tarytum angelai švietėj savo
rožiniais kruostais, tu skundėsi, kad sušalai, švietei savo rožiniais kruostais, tu skundėsi, kad sušalai, širdžiau užgeltas tau rankutės, tu ant peties man užsnūdai, sakei grįši, kai žydė sodai, tada į mūsų meilgai, sakei grįši, kai žydė sodai, grįžai, brangus broleli, o sodai nužydėj baltai, apglėbęs rankom gimtą žemę, pas baltu angelu dirbai, apglėbęs rankom gimtą žemę, pas baltu paniekinta ir sutrypta, brangi tėvynė prisikėlė, tik tai tvirto sūnų dėka, brangi tėvynė prisikėlė, tik tai tvirto sūnų dėka, šaukiai pasaulį klupą galvos, dangui atėdavei vaikus, kad angelais tiesos padirta, atėdantų naus vilkės vardus, kad angelais tiesos padirta. Šituos kūrinius taip gražiai sudėliojo į vietas, labai gražiai aranžavo mylimas mūsų kompozitorius Dainius Pulauskas. Ačiū jam. Dar viena partizaninė daina.
rausva, kai nešė skultos laidžius vyrai. Aš laistė ties pamiškė plėtės rausva, kai nešė skultos laidžius vyrai. Tą naktį dangus negesino žvaigždžių, nužna nežinau, ką galvojo mūsų senasis kompozitorius Naujalis, rašydamas nuostabų kūrinį Svajonė. Bet aš galvoju, kad mums šiandien svajonė viena. Dieve, duok taiką Europoj. Padaryk taip, kad nežūtų vaikai, nežūtų Ukrainos žmonės. Kad pasaulyje, Europoje, pas mus visur grįžtų viena mintis. Būkim ramūs, būkim saugūs. Turėkim vilties ir turėkim daug tikėjimo ir Dievo palaimos. Taigi, Naujalio svajonė, nuostabus mūsų orkestras, Petras Vyšniauskas ir, aišku, mūsų garsusis dirigentas Egidijus Ališauskas.
Ačiū orkestrui, ačiū Petrui, ačiū Egidijau. Žinot, aš pati turiu 9 anūkus. Ir kiekvieną kartą, kai pasižiūrėdama laidas pamatau žuvusius vaikus, aš net nežinau, kaip Dievas ant žemės laiko šlykštynės, kurie daro tokius baisius nusikaltimus. Kviesčiau dabar Arkadijų Gotesmaną, Petrą Višniauską, Mariną iš Ukrainos, Mariną Filipenko. Sumanytojas yra aišku. Arkadijus šito mūsų viso dalyko, tegul jis ir pasako kelis žodžius. Kai žiniasklaidos priemonės pranešė, kad Odesoje žuvo kūdikis vardu Kyra, po 15 minučių gavau žinutę iš savo draugo, kuris buvo Kyros kaimynas. Jo tuo metu nebuvo namuose. Ir kilo mintis padaryti maršą, tylos maršą, arba maršą tyloje ir prisiminti visus žuvusius Ukrainos vaikus. Oida, oida, oi, ničenka ide, cytočiok malý, spatoňky klade. Pid vyknom trentyť lišenka mala v chatku prosyťa, у прийшла зима, під вікном тремтить вишенька, мала хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да ой да ой, очка заплющи, в сні щасливому. Kartu. Žiauriai žiūri priešo akis į tavo lopšelį. Tavo tėvas narsus buvo, tėvynę mylėjo ir užpylį gedimino galvelę padėjo. Ir užpylį gedimino galvelę padėjo. Tu užauksi, būsi narsus, stiprus ir galingas. Savo priešams būsi, baisus vargšam gailestingas. Savo priešams būsi, baisus vargšam gailestingas. Jei tu pylį gedimi,
atvaduosi. Tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Tėvo kapą su trispalve vėliava papuoši. Aš tau kardą išvalysiu, žirgą pabalanosiu, tave, o brangus sūneli, tėvynei aukosiu. Tave, o brangus sūneli, tėvynei aukosiu. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю на чердона, в тихий шелесті там ще й тарянє дібро. Prašau, negaliu neverkti. Thank you.
Ir dar kartą apie vaikus. Kažkada, beros per YouTube'ą, aš pamačiau tokį vaizdą. Ligoniniai sesutė kokių 3 metų mergaitai vynioja sužeistą kojytę. O jinai iš visų jėgų gėda Ukrainos himną. Tai stebuklas. Aš manau, kad stebuklų galima atrasti visur, visokių. Gal net ir kitomis sąlygomis. Jūs dabar pamatysit vieną stebuklą. Aš labai džiaugiuosi, kad šeimose pradedama dainuoti. Buvo tas paprotys kaip ir nunykęs jau. Dabar aš žiūriu, kad vis atsiranda. Mes esam šeima. Mes esam graži tauta. Jau daugiau nei 1000 metų savomis lūpomis tarianti vardą Lietuva. Kiek yra tautų, kurios, kiek yra valstybių, kurios tokį gražų vardą dar ištarė ir po 1000 metų. O mes jį tariam, saugokim šeimą, saugokim save, saugokim savo tapatybę, kalbą ir tuos klodus, kuriuos mums paliko mūsų seneliai ir proseneliai. Štai jums pavyzdys. Tėtis groja, diriguoja, o mažoji dukrytė labai gražiai dainuoja. Ir ne bet ką, o gražią partizaninę dainą. Taigi, Akvilė Ališauskaitė, Egidijus Ališauskas, Ratilai, Blėsdinga. Thank you.
sakiau, kad stebuklas. Ši daina tokio išeivijos poeto Aiščio. Jinai šiaip jau buvo labai mėgiama pokario metų jaunimo, daugiausiai studentų, sako, kad jie dainuodavo įdami iš vakarėlių, visur. Jie kažkodėl atsimena ir tuometiniai Sibiro tremtiniai. Jinai tokia buvo lopšinė. Lopšinė labai graži, bet įvykiai, kurie buvo po karo, buvo siaubingi. Aš dabar skaičių iš tiesiog nebepamenu, bet žinau, kad buvo tarp, atrodo, 45 metų ištremta maždaug 300 tūkstančių žmonių. Toliau dar buvo pasodintų nuteistųjų gal 185. Iš jų 156 tūkstančiai, iš jų 40 tūkstančių buvo vaikai iki 16 metų. 2 tūkstančiai mirė Sibire, o dar apie 100 vaikų mirė buvo išmesti per važiuojančių vagonų duris. Atleiskims Viešpatį. Nors jie tikrai žinojo, ką darė. Jie naikino mūsų tautą, naikino mūsų vaikus, mokytojus ir tėvus. O dabar Ratilai, Blezdinga ir Žygimantas Gudelis. Tumiko sapne tau, draugeliai, sapnuosis. Ir sparneliais lengvais tave mariomis neš. Tumi, nebijok, aš tave palinguosiu. Ir per naktą naktų žėlę būdėsiu čia. Mane nerimaujant per naktį ir laukiant tavęs. O bus ten tau mėla žiūrėti po kojų. Karaliūnai, tarnai, balta žirga atės. Aušrinės rausviems spindulėjams. Vienu jų tu parsliuoksi linksmoti namo. Matysi vėl obelį žydinti ir lėlę, kurią tau karaliūnas šiąnakt dovanos. Vėl pasaka gražia, aš imsiu tau sek. Tumik, mano mėla, tumik, mano lėlė. Prie tavęs aš būdėsiu, būdėsiu per naktį. Mano lėlė, prie tavęs aš būdėsiu, būdėsiu per naktį. Ačiū Gudeliui, Žygimantui, ačiū Ratilams, Blezdingai.
O dabar dar vienas stebuklas. Į sceną kviečiu Varnų salos mokinius, ukrainiečius. Ir gitaristą Michailą Leviną. Šiaip jau mūsų senose lietuvių liaudės dainose, jeigu jos yra apie karą, tai motinos verkdamos leidžia ir liepia sūnums eit vaduoti tėvynės. Beveik visose senose dainose. Neišimtis, po teisybę išnekant, ir partizaninės dainos.
Juose irgi mama braukdama ašaras leidžia ir liepia sūnui ginti tėvynę. Šios dienos variantų yra labai daug. Po teisybei šnekant, tai aš šitą dainą, už šitą dainą, tai dar gavau pylos. Nes mes nuo išvežimų slapstėmės su šeimyną, aš buvau visai maža, Marijampolėj apylinkėse. Ir nu, ten tokia molynė ir aš kažkada grįžtu namo be vieno bato. O tais laikais batus nusipirkt, va jie kokie buvo, koks buvo siaubas, nebuvo tų batų. Einu ir dainuoju paskutinį iš tos dainos punktelį. Neliūdėk, brangi moktulė, dar ateis laikai, uždainuos tau laisvės dainą Lietuvos vaikai. Jezau, sakė, tu tik tylėk ir gyvenime šitos dainos nedainuok. Kaip nedainuosi, kad jie visada dainuodavo per visus balius, visi taip buvo viena iš mėgiamiausių dainų. Taigi, Petras Vyšniauskas, Egidijus Ališauskas ir kariuomenės orkestras. Ratilai blestinga. Močiut sūnelį sūnų mūs tautos ir išleidė į karužę ginti Lietuvos. Ir išleidė į karužę ginti Lietuvos. Nesugrįžo sūnaitėlis iš žalių mištų. Gal žinos raiva gegutė, kuriuo eina taku. Gal žinos raiva gegutė, kuriuo eina taku. Išėj tėvas motinėlė, sūnelio ieškot. Ir atradė girioj kapą, pradėjo. Kelkis, sūnaitėlį, gana tau miegot, laukia tavęs tėviškėlį, reikia ją vaduot. Laukia tavęs tėviškėlį, reikia ją vaduot. Nesikelsiu motinėlę iš šaltų kapų. Saugau mūsų tėviškėlę ant savo krauju. Saugau mūsų tėviškėlę ant savo krauju. Neliūdėk, brangimo
motulę, dar ateis laikai. Uždainuos tau laisvės daina, Lietuvos vaikai. Uždainuos tau laisvės daina, Lietuvos vaikai. Kaip keičiasi laikas ir kaip keičiasi dainos. Šita daina, kurią mes padainuosim irgi kartu su orkestru, tai buvo Lietuvos savanorių daina. Bet jau nuo antro punktelio jinai virsta Sibiro bėdų apdainavimo tik su labai viltinga pabaiga. Prašom dainuot, melodiją tikrai žinot, jinai buvo labai populiari ir dabar iki šioliai. Na, o žodžius, kas nemoka, tai padainuokit bent pakartojimus. Nu, turi suskambėti bažnyčia. Čia tam ir atėjo. Žalias kraštas aidi, banguoja upės ežerai, kai žengia broliai savanoriai, tėvynės vieškeliais plačiais, kai žengia broliai savanoriai, tėvynės vieškeliais plačiais, neverkit sesė savo brolių, nors juos mirties ranka palies. Nelaukit, neparneš karolių iš juodo Sibiro šalies. Nelaukit, neparneš karolių iš juodo Sibiro šalies. Šalies, kur vysta gėlis, kur nyksta kiekviena diena, kur ašarų prigėrė smėlis, kur verkia žemė alkana, kur ašarų prigėrė smėlis, kur verkia žemė alkana. Čia akmenys krauju pavirto, čia verkia sodai ir laukai. Laisvė veržėsi Kudirkos ir Basanavičiaus laikai. Į laisvę veržėsi Kudirkos ir Basanavičiaus laikai. Žinot, kai kurios ukrainiečių dainos, nežinau kaip lietuvių, dainos ar jos virsdavo ukrainietiškom, bet mano jaunystė, vaikystė, tiksliau sakant, šita daina tai buvo viena populiariausių dainų ir visiems atrodė, kad jinai tikrai yra lietuviška. Nors aš stebėdavausi, iš kur tie kazokai, bet pasirodo, kad dainuoja viskas galima. Taigi, nubalnoti jau žirgeliai. Kas mokat, prašau labai visus dainuoti. Rozpriajte, chlopci, konei, tai leajte spočivat, a ja šeisiu za zelenami, sam krenečenku košat, a ja šeisiu
Копав-копав криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде дівчинка, шала пресії попрос? Чи не прийде дівчинка, шала пресії попрос? Вийшла дівчинонька, сад зелену воду брат. А за неї сказав Чиніс, веди жоня паспуя. Ой, а в неї сказав Чиніс, веди жоня паспуя. Mes visada, kai buvo uždraustas Lietuvos himnas, nors po teisybė išnekant, tai mes, kad ir uždraustas jį gėdodavom, bet mes turėjom Lietuvą brangę. Ukrainiečiai, kiek žinau, turi šią dainą, kurią kas moka, tai tikrai labai prašau kartu padainuoti. Tai yra jų antrasis himnas. Та стоне днів широкий, сердитий вітер завіва. Paskutinieji partizanai
buvo nužudyti maždaug 65-ais, 67-ais ir kiek čia dabar paaiškėjo, netgi 69-ais metais. Bet tai nereiškia, kad kova buvo baigta. Visur ir visados per vasario 16 kažkur pasirodydavo iškelta trispalvė. Šimtai studentų eidavo į Rasų kapines ir degdavo žvakutės Ambasanavičiaus kapo. Prasidėjo didysis folklorinis pakilimas. Prasidėjo važinėjimai į kalnus, bet tie kalnai virsdavo dažniausiai tomis vietomis, kur buvo išvežti tremtiniai Sibire. Taigi judėjimų buvo labai daug. Žygeiviškasis, kraštotyrinis, tas vadinamas samizdatas, nežinau kaip čia lietuviškai pavadinus, ir galų gale bažnyčios kronika. Spausdinti laiškai, daug tų visokiausių įvykių buvo aprašoma ir užsienio spaudoje, pagaliau Kalantos susideginimas. Taip jau atsitiko, kad mano vyras Vidmantas Povilionis susigalvojo Ribentropo-Molotovo paktą, parašė keletą atsišaukimų, tokių, kur agituojama, nu kaip čia pasakyti, nemylėti tos valdžios, kuri tuo metu buvo, ir taip savo 25-metį sutiko KGB Rusiuose kalėjimuose, kamerose, o paskui Mordovijoje. Ten likimas taip lėmė, kad jis susipažino su vienu garsiausių Ukrainos politinių kalinių Vasilijum Stusu. Tai buvo poetas, kuris savo prasmingo gyvenimo pačią didžiąją dalį beveik praleido kalėjime. Vėliau jie susirašinėjo laiškais. Tie laiškai būdavo įdomus, ne visi aišku ateidavo. Oi, kiek čia man dabar. Knygą paliko, šitą pasimk. Taigi, čia jis rašo Vidmantas, kad Vasilis Tusas kovojo iki galo, kol sudegė. Tai buvo žmogus, kuris nesitraukė. Kiek kartų net aš jam pamokslaudavau. Vasilį, durniam duok kelią, neįkvok veltų jėgų, jų dar prireiks. Da skifimai, skrovamimi, raskosami glazami, žiauriai degančiomis akimis mesdavo atgal. Tik vios, vos juntama šypsenėlė, suspaustose lūpose išduodavo jo gerą širdiškumą ir net žaismingumą. Kartą kažką atsakė prižiūrėtojui ir buvo sumuštas. Po to operacija neteko skrandžio. Tremtin įsiuntė į Magadano aukso kasyklas. Ten šachtoje užgrūvo, sulaužė kojas. Dobyvaju zoloto dle zoloto įrodinį, rašė kartą laiške. Tuose žodžiuose jis buvo visas. Toks ir nekitoks. KGB jo laisvėje laikyti negalėjo. Po per didelis kraštas Ukraina. Taipgi vėl buvo pasodintas, tik išleistas, vėl buvo pasodintas 8 metam ir, kaip paprastai būna, mirė nežinoma mirtimi. Bet visuose laiškuose, visuose, jis perduodavo linkėjimus Lietuvai, jo žmonėm, jos sakydavo, kad tai jo geriausi draugai. Ir ten sėdėjęs Liudvikas Simutis, Vidmantui rašydavo jis laiškus. Ir labai gailėjosi, beveik kiekvienam laiške būdavo tas pats. Myliu Lietuvą, atsiprašau, bet nemoku jos kalbos. Vasilij,
Jeigu tu girdi mūsų, manau, kad girdi. Tu dabar esi su mumis. Kažkur vaikščioji čia, skliautuose dangaus. Tai daina apie tave. Jinai lietuvių daina, partizanų. Bet jinai yra skirta tau. Dabar šiek tiek apie meilę. Šiaip jau žodis myliu mūsų senose dainose atsirado po teisybė išnekant visai neseniai.
Beveik visos dainos apie meilę, bet pačio žodžio meilė nebuvo. Tas ryšku tarp kitko ir partizaninėse dainose. Aš čia prisiminiau gal prieš kokius 3 mėnesius vieną dainą. Kažkada YouTube irgi klajojau ir šitą Vancevičių šeimyną padainavo tokį romansą. Galvoju, viešpatį, nu kur man ta daina girdėta? Ir čiuptų už galvos, kur bus 60 prieš vienus metus aš girdėjau tą dainą. Tada dainų daugiausiai išmokdavom eidami uogauti. Su moteriškėm eidavom ir daugiausiai partizaninių dainų po teisybę išnekant ir dainuodavom. Lygiai nuėjini 7 kilometrus, lygiai grįžti, tai ir padainuoja nemažai. Ir vaikus vesdavosi, kokios 7, aš pavieniui niekas neįdavo tada uogauti, bent Dzūkijoje. Eidavo kartu. Ir vienos tokios išvykos metu aš buvau pas savo tetą, ten pusėserės, tais prie Veisėjų Barčių kaimas toks yra. Ten ir iš kitų kaimų moteriškės ateidavo. Ir mes išėjom uogauti, kaip paprastai, moteriškė viena užvietė dainą. Ir nežinau, kokiam dar antram punktelį, staiga kita moteriškė griuvo ant žemės. Pradėjo lupt žolę, bet taip lupt žiauriai ir taip klykt, aš taip verkiančio žmogaus nemačiau. Ašaros bėgo upeliais. Upeliais. Nu, man vis tiek aš buvau vaikas dar, gal 13-14 metų įsigandau. Paskui, kai grįžau, tai teta papasakojo. Tais metais rugpjūčio mėnesį labai daug krito žvaigždžių. Žmonės bijojo, kad sako, kai žvaigždė nukrenta, tai miršta žmogus, kad bus kokias ar maras, ar kara, nu kažkas bus ir bus labai negerai. Bet nebuvo nieko. Tik iš tų kaimų aplinkinių žuvo 5 partizanai. Vienas jų buvo tos verkiančios moteriškės, mylimasis. Jau buvo vestuvės sužadėtos, jau už, kiek suprantu, žiedai nupirkti viskas. Nu, va, taip išėjo, kaip išėjo. Ja išvežė irgi į Sibirą, nes tada pradėjo vežti žmonės Sibirą. Ir jinai gal buvo tik tais kokie 1 metų grįžus iš to Sibiro. Tai daina, sako, kad moteriškės grįžusios sukūrė dainą, bet čia buvo tikriausiai ne moteriškė, o gal ir moteriškė, bet turinti tikrai stiprų poetinį talentą. Lygiai aš čia susirankėliojau tuos žodžius, tai buvo bėdos, bet Dzūkuose dar ta daina populiari. Padainuojam visi gerai. Kas moka, tai dabar dainuokit, o kas nemoka, tai pakartojamas. Ant ežero kranto žvaigždynų lietus, jo laukėm, svajojom, norėjom. Sakėj, ateisė, kai bus tokia naktis, ir supsis valtelė be vėjo. Sakėj, ateisė, kai bus tokia naktis, ir supsis valtelė be vėjo. Nereikia mano turtų brangių dovanų, tik šypsnio brangaus veido tavo. Esi tu man saulė aušrinė rytų, esi tu gyvenimas mano. Esi tu man saulė aušrinė rytų, esi tu gyvenimas mano. Bet baigėsi laimė, nes priešai pikti, ir laisvę, ir laimę uždarė. Su vyrais kitais išėjo į miškus, kovoti ir išlaisvinti šalį. Su vyrais kitais išėjo į miškus, kovoti ir išlaisvinti šalį. Vėlyje rugpjūtį žvaigždynų lietus, bet skausmas užgniaužia krūtinę,
kiekvieno išvaizdė aš matau vien tada. Vaduojant pavergtą tėvynę, kiekvieno išvaizdė aš matau vien tada. Vaduojant pavergtą tėvynę, vienlis ir darlis ta žvaigždynų lietus, nuplaus svajonės, kuo tikėjom, žinau, neateisi tu jau niekada, net kai supsis valtelė be vėjo, žinau, neateisi tu jau niekada, net kai supsis valtelė be vėjo. Ačiū labai. Na, o dabar toks labai gražus kūrinys, malonė. Vyšniauskas, kas ten dar graina? O, Paulauskas. Vyšniauskas, Paulauskas, Olšauskas ir kariuomenės orkestras. Thank you.
Dabar Marijonas Mikutavičius su kanonada. Liūdesys ateis.
žinosi tu, jei raudona spalva nudažys smėlį po manim. Čia mūsų daug, aš čia ne vienas, hei mūsų kūnai, betonas ir plienas, garsiau. Dabar toliau, tavęs nematau, tavęs negirčiu per kanonadą. Kanonada, bet lauksiu prie namų, aš taip tave myliu, kai kanonada, kanonada, tavęs aš nematau, tavęs aš negirdžiu, per kanonada, kanonada, bet lauksiu prie namų, aš taip tave myliu, kai kanonada, kanonada, pasibaigs. Taip, hei, hei, hei. Ir dabar jau šitos dainos, jeigu nedainuosit, tai aš tada naktim baisiai sapnuosios ir gazdinsiu. Nes ją tikrai mokat visi. Aišku, mano laikais ją dainavo kitaip. Mes padainuosim ją taip, kaip įrašėm savo pirmoji plokštelė kartu su kariuomenės orkestru ir prašau jūs dainuoti. O dabar dar vieno dalyko noriu jūsų labai, labai, labai paprašyti. Mes esam tikrai puikiai tauta. Bet jeigu bus taip toliau, jeigu jaunimas išvažiuos, paliks Lietuvą, jeigu nebus vaikų, vat šiandien jaunimui toks prisakymas. Grįžtat, išjungiat visus televizorius ir užsiimat rimtų darbų. Kad čia kitais metais būtų aplinkoje nežinia kiek. Tai va. Na. Taigi, aš norėčiau dar tokį palinkėjimą ir labai prasmingus žodžius, kuriuos kažkada parašė toks dzūkas, labai garsus poetas, Sigitas Geda. Tiek sykių gimė, mirė, išraižę jūras buvom, ir pragarą, ir dangų, ir šviesulius visus, turėjom visą žemę, ir žemėj nepražuvom, kartodami tik vieną, mes žmonės Lietuvos. Pažiūrėjom. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvinė, Lietuvėlė, tu mana, aš alava gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvinė, Lietuvėlė, tu mana, aš alava gimtinė. Sena motinė lamirdė ir nešioja, 20 dienų medelių karant dovanoja. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvėnė, Lietuvėlė, tu mana, aš alava gimtėnė.
Ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad padainavot. Ačiū, kad buvot su mumis. Ačiū, kad parėmėt ukrainiečių mokyklą. Mylėkim tėvynę ir žinokim, kad jinai kaip motina viena. Ačiū labai. Sudėta.